dar vieną metimą, dar. Nenori biškai sekliau pabandyti išėti, matai, tau sunku jį datraukti, kad matai jo. Normaliai. Dėk meškinę, jim savo grįžuolę. Kaip žodėguos. Mečiukė. Sveikinam. Dėkui. Ir pavydim baldų pavydų. Ta metro neturiu, prie ko to? Kas per moškė čia? Nedidelė moškė. Garso, žinok, nėra. Gerai, tai p***. Tai gerai, kaip ten kamas pumpas darysi, tai išimus. Pacanas. Va, užjėdo tiek. Jinai kirto vieną kartą. Kai tik jūs nuėjot ir šitą, ir ant trečio pravedimo. Vėl kamulim. Pagaliau. Dėkui. Jau net pajuodęs, ne. No. Vos laikėsi. No. Gerai, kad buvo apsivijęs aplink snukį. Tu mūsų laukiai? Jo. Nuleido ją, patiko. Stresuha, bėdulė. Trukoju. Ir pašau. Yeah. Jėga. Va, taip buvo kūrų kitį. Turbūt nepraidinėjau antrą kartą, kol šviesų pys, paskui per tas rėvas brist patamsiai.